Labas vakaras ir sveiki atvykę į Pasvalį, kur čia šį vakarą jau už kelių akimirkų bet. Buvo vyriausiųjų trenerių labai Trijulė, Artūras Šukys, Juozas Barkauskas ir Martynas Karaliūnas vadovaus šioms rungtynėms, o jas pradeda Petrilevičius įveikia. Paulius Petrilevičius grūda. Krista Danisevičius, Ranitovičius vagia kamuolį ir taškai iš pokrepčio. Dar du taškus. Arno Beručkos iškelta ranka, bet ima kamuolį puolime Dzūkai ir Džošas Niukirkas. Dar vieną taiklų. 4 sekundės lieka pieno žvaigždėms. Beručka pataiko iš tolimos distancijos. Baudos aikštelėje tvarko reikalus. Furmanavičius be jokių skrupulų. Užpulis Denisevičius perima kamuolį, perdavimas į priekį Jarumbauskui ir čia du taškai greitoje atakoje. Apgauna varžovų. Oi, koks slalomas! Pora tai tikrai į mačą ir dabar yra priekyje. Raunsas atėmė kamuolį tiesiog iš priešingą pusę nei Lepetos užtvarą ir čia Žygimantas Kučas. Ir Lukauskai atšoka kamuolės. Dabar jau efektyviai pasigynė svečiai. Aranizdavičius visiškai laisvas, dovanoja jam. Tai būtų labai, manau, solidus pastiprinimas. Kalba eina apie Darių Tarvydą ir Jarumbausko. Niukirkas pats meta ir pataiko. Amerikietis. Šaudingai atakavo. Ir Formanavičius! Perdavimą paserviruoja šio vakaro rungtynėse. Aranitovičius Niukirkui gerai suvaikšto kamuolys. Minutę Niukirkas. Furmanavičiui 2+1. Čia Justas Furmanavičius tęsia savo tamsas. Skučas Beručkai, šis iš tolimos distancijos. Pataiko Arnas Beručka, 3 taškai. Prameta pats atkovoja kamuolį ir pataiko. Pirmas kamuolys, Furmanavičius į baudos aikštelę, 2 taškai iš pokrepšio. Keurai prašau. 4 taškai skiria komandas, Niukirkas. Po driblingo ir pataiko. Na čia be variantų buvo. Naudingumo balai. Toks Justo Furmanavičiaus pasirodymas. Čia Konevas dar pataiko tolimą metimą. Praktiškai su pratesimo pabaigos sirena, būtent jį dabar ir aidi čia Pasvalio arenoje. 72-81 pieno žvaigždės, 75-81 atsiprašau, nusileidžia pieno žvaigždės Alytaus Dzūkijai. Mes tiesiog netransliuojame.